Iš Evangelijos pagal Morkų. Po 6 dienų Jėzus pasiėmė Petrą, Jokūbą ir Joną ir užsivedė juos vienus nuošaliai ant aukšto kalno. Ten jis atsimainė jų akivaizdoje. Jo drabužiai ėmė taip baltai spindėti, kaip jų išbalinti negalėtų joks kalbėjęs žemėje. Jiems pasirodė Elijas ir Mozė, kurie du kalbėjosi su Jėzumi. Petras ir sako Jėzui: Rabi, gera mums čia būti. Pastatykime 3 palapines, vieną tau, antrą Mozei, trečią Elijui. Jis nesižinojo, ką sakąs, nes jie buvo persigandę. Užėjo debesis ir uždengė juos. O iš debesies nuskambėjo balsas: šitas mano mylimasis sūnus, klausykite jo. Ir tuojau vėl apsižvalgę, jie nieko prie savęs nebematė, tik vieną Jėzų. Besileidžiant nuo kalno, Jėzus liepė niekam nepasakoti, ką jie buvo matę, kol žmogaus sūnus prisikels iš numirusių. Jie gerai įsidėmėjo šį pasakymą ir svarstė, ką reiškia prisikelti iš numirusių. Broliai ir sesės, šiandien antrąjį gavėnios sekmadienį mes girdime nuostabią istoriją apie Jėzaus atsimainimą ant Taboro kalno. Ir štai šioje istorijoje dalyvauja 3 apaštalai: Petras, Jokūbas ir jo brolis Jonas. 3 apaštalai, kurių vardai, arba kaip Jėzus juos vadina, tikrai yra tvirti: uola ir perkūnijos vaikai. Tvirti ir ryžtingi. Ir štai šie 3 apaštalai tą vakarą arba tą naktį susiduria su begaliniu Dievo garbės ir šlovės apsireiškimu. Ir kas įvyksta? Jie susitinka su savo silpnumu. Jie susitinka su savo trapumu. Ir kaip Evangelija mums rašo, sako, jis nesuprato, ką sakąs. Nes jie buvo labai išsigandę. Nes jie buvo persigandę. Kitaip sakant, buvo pilni baimės. Ir baimė tiek Evangelijoje, tiek Biblijoje minima ne kartą. Mes galime kalbėti apie baimę, kuri sukausto žmogų ir tarsi neleidžia nieko padaryti. Mes galime kalbėti apie baimę, kurios pasekoje žmogus daro baisiausius dalykus ir situacijai pasibaigus jam pačiam dažnai būna gėda už tai, kaip jis elgiasi. Ir galiausiai mes žinome baimę, kurią skatina, kurią giria ir kurią džiaugiasi Biblija. Dievo baimė. Baimė tai yra meilė Dievui, kada Dievas yra pripažįstamas visatos kūrėjas, šeimininkas, kiekvieno žmogaus gyvenimo viešpats. Ir štai šios baimės pasekoje nutinka nuostabūs dalykai. Baimė, žodis vienodas, bet kokiu atveju baimė yra kiekvieno iš mūsų gyvenimo dalis. Tačiau mes galime pamatyti ir nuspręsti, kokia tai yra baimė tik tada, kada susidurėm su didžiuoju Dievo šlovės apsireiškimu mūsų gyvenime. Ir kad ir kaip keistai skambėtų, didžiausia Dievo šlovė ir garbė apsireiškia ne kur kitur, o mūsų kančioje ir mūsų varge. Kančioje ir varge. Situacijose, kuriuose vieni žmonės suklumpa ir žlunga, kiti tampa šventaisiais. Neretai žmogus sako, mane užklupo netikėtai, aš buvau nepasiruošęs, todėl aš taip pasielgiau. Jeigu dabar man tai būtų, aš pasielgčiau kitaip. Tačiau mes negalime kalbėti apie tai, kad esame nepasirengę. Nelaimė, sunkumas ir išbandymas niekada neteina tarsi iš giedro dangaus. Mes tam išbandymui, mes tam pasiruošimui didžiausiam savo gyvenimo įvykiui ruošiamės arba turėtume ruoštis nuo pat pradžios iki pabaigos. Kartais nepastebimai, bet per mažus dalykus, per mažus pasirinkimus mes visą savo gyvenimą einame arba šventėjimo, arba išdavystės keliu. Kiekvienas iš mūsų renkamės vieną arba kitą kelią. Nėra kelio tarp jų. Yra išdavystės arba šventumo kelias. Gavėnia dar tik tai prasidėjo. Šiandien švenčiame antrąjį sekmadienį.
Prisiminkime Jėzaus žodžius, kad tas, kuris yra ištikimas mažose dalykuose, tam bus patikėti ir dideli. O kas nėra ištikimas mažose dalykuose, tam nebus patikėti dideli dalykai. Kas nebus šventas mažose dalykuose, mažose apsisprendimuose, pasiaukojimuose, negalės pasiekti šventumo. Ir jeigu gavėniai prasidėjus dar nepadarėjai apsisprendimų, dar nenusprendėjai, kuo ši gavėnė bus skirtinga nuo kitų gavėnių, arba ši gavėnė bus skirtinga nuo kito laiko, pats laikas tai padaryti. Dievas kviečia tave į savo prisikėlimo šventę, į savo didžios garbės apsireiškimą. Ar būsi tos garbės dalininkas? Gali spręsti tik tu vienas. Nebūk gerbėjas. Būk liudytojas. Būk tikras sekėjas. Būk jo garbės dalininkas. Ir būk palaimintas.